kita gyva su tuo fotoaparatu atėjo pas jį pasamdytas žmogus. Mhm. Ir jis taip stengiasi, jis taip norėtų. Žmonėm žadėt kažkokių stebuklų. Aš stengsiuos, dirbsiu. Ten nufotografavo. Aha. Nu va, būsi nepageidaujama. Gal mums visgi reikėjo eiti tuolėt arba eiti? Ne. Tu pastovai kažkur tai tobulėjai, bet aš visą laiką sakau, tobulėjai. Nėra dviejų vienodų. Aš jau užsimdavau, aš pati va, dariau remontus ir parduodavau būtus. Sakau, man tie laikai, tai aš...